Vardant Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios prisėskite. Liko tik viena savaitė iki šventų kalėdų. Du sekmadieniai, jau kitas sekmadienis bus kūčių sekmadienis. Ir šiandien mes švenčiam tokį sekmadienį, tai yra, kai lieka du sekmadieniai iki kalėdų, toks sekmadienis, kuris vadinasi protėvių sekmadienį. Dėl to girdėjome ir giesmes skirtas Kristaus protėviams, Kristaus pirmtakams Senajame testamente ir taip pat ir prieš apaštalą Pauliaus skaitinį eina tokia psalmė, kuri vadinasi prokimenas. Kimenon reiškia graikų kalba tekstas, pro tai prieš, tai prokimenas yra tai, kas eina prieš tekstą, tai, kas eina prieš skaitinį. Tai štai ta paruošiamoji skaitinių psalmė, kuri mus įveda į šiandienos skaitinių temą, buvo tėvų giesmė iš Danieliaus knygos. Ir skaitovas sakė, tėvų giesmė, palaimintas esi ir giriaus vertas mūsų tėvų Dieve. Taigi šiandien prisimenam visus Kristaus kūniškus ir dvasinius pirmtakus Senajame testamente, visus tuos, kurie parašė tą kelią. Bet šiandienos skaitiniai mus kviečia susimastyti apie šventų kalėdų prasmę. Jau vis labiau ruošiamės būtent šventų kalėdų šventei, apmastydami visą tai, kas su ją susiję tiesiogiai. Skaitinys kalba ne apie praeitį, o apie ateitį. Galėtumėm sakyti, šventos kalėdos tai yra šventė susijusi su istoriniu įvykiu. Jėzus Kristus gimė, mes tą istorinį įvykį prisimenam, pamenim, kaip ir minim įvairias kitas datas, sakykime, mūsų valstybinėme kalendoriuje, tai kokį Mindaugo karūnavimą ir taip toliau, praeities įvykiai. Tačiau šiandienos skaitiniai primena, kad tai ne tik praeitis. Jėzaus Kristaus gimimas viena vertus, jis tuo metu praeityje taip pakeitė pasaulį, kad tai liečia ir dabartį. Jis taip perkeitė ir žmogaus prigimtį ir pasaulį, kad tai liečia dabartį. O kita vertus, mes minime Kristaus gimimą, pirmąjį jo kūnišką ateimą į šį pasaulį, dėl to, kad tikime ir jį ateisant antrą kartą. Tikėjimo išpažinimo metu mes šiandien sakysime, kad tikime, jog jis ateis gyvųjų ir mirusių įteisti, jo karalystė neturės pabaigos. Tai yra vienas iš kertinių krikščioniško tikėjimo elementų. Mes tikime, kad jis ateis. Ir apie tai kalba šiandien skaitinėje bendrai teima. Adventas tai ne tik yra, ir pačios kalėdos, ne tik yra prisiminimas to, kas įvyko praeityje ir paveikė dabartį, bet ir to, kas įvyks ateityje, antrojo Kristaus ateimo. Todėl šiandienos skaitinys iš apaštalų raštų, iš laiško kolosiečiam prasideda žodžiais, kai apsireikš Kristus, kalbama apie antrąjį Kristaus ateimą. Ir apaštalas Paulius tiesiai mums sako, kad kai apsireikš Kristus, tam, kad mes galėtumėm su juo pasirodyti šlovingi, mes turime numarinti savo nariuose tai, kas žemiška. Ten išvardyje ištvirkavimą, netyrumą, aistringumą, stabmeldystę, daug, daug, daug tų dalykų. Ir jisai tai primena. Mes turime prisiminti vieną vertus, kad Kristus gali grįžti iš tiesų bet kada. Jis yra su mumis ir jisai ateina ir jis gali grįžti bet kada. Ir mes turime pasiruošti jį priimti. O šiandienos Evangelijos skaitinys jis taip pat kalba apie antrąjį ateimą. Ir jis kalba apie tai, kaip galime būti nepasiruošę jį priimti. Evangelijos veiksmas vyko vieno iš fariziejų namuose. Jėzus valgė kartu su fariziejais. Ir dėl to pradėjo sakyti įvairius palyginimus susijusius su valgymu. Jėzus stengiasi panaudoti suprantamus žmonėm įvaizdžius, palyginimus, kad jie galėtų suprasti amžinąsias tiesas, kad tai, kas jie marčiau, tai štai jie valgo ir jisai sako įvairius palyginimus apie valgymą, pamokymus apie valgymą. Ir jam bekalbant,
Vienas fariziejus pasakė, palaimintas, to tiksliai pasakysiu, palaimintas, kas vaišinsis Dievo karalystės pokylyje. Ir išgirdęs su žodžius, Jėzus pasako apie tą Dievo karalystės pokylį palyginimą. Kad buvo žmogus, kuris surengė puotą ir ten pakvietė žmonės. Ir pasintė tarną, kad tuos pakviestuosius jau pakviestų galtinai, pasakyto, teikite, paruoštas pokylis. Atkreipkite dėmesį, kad visi pasiteisinimai, kurie skamba iš tų žmonių lūpų, kodėl jie negali ateiti, jie iš tikrųjų yra absurdiški. Pavyzdžiui, pirmas žmogus sako tokius žodžius. Nusipirkau dirvą ir būtinai turiu eiti jos apžiūrėti. Tai jis man netgi ir šiais laikais parodė, kad žmogų, kuris pirmą nusipirka dirvą, tada eina apžiūrėti, ką nusipirko. Antras žmogus sako, nusipirkau 5 jungus jaučių. Nuskaitykim, kaip šiandien būtų nusipirkęs žmogus žemės ūkio techniką, traktorių, kombainą. Ir sako, einu išmėginti. Tai vėlgi, koks žmogus pirktų jauti per mane patikrinęs, kaip jisai aria, kaip jisai tempia jungą ir taip toliau, ir taip toliau. Na ir trečias pasakymas, toksai, nesigilinant netgi, sakau, į tą kontekstą, jisai toks šiek tiek irgi žibloškintis, galima sugalvoti pateisinimu, bet faktiškai žmogus sako, vedžiau, todėl negaliu atvykti. Ar čia tikrai tokie priežastys, dėl ko negalima atvykti į pokelį? Na, sakau, galima sugalvoti pateisinimu, visiems trim atvejams galima, bet panašu, kad tyčia yra pateikiami tokie paaiškinimai, kurie atrodo nelabai rimti. Ir tuomet tarno liepiama eiti ir jau sukviesti visus. Ir štai šiame palyginime iš tiesų Jėzus kalba apie Dievą tėvą ir Dievą sūnų. Dievas tėvas prirengia žmonėms savo šlovės karalystę, savo dieviškąją karalystę. Ir jisai išsiuntė kvietimą į savo karalystę per Mozę duodamas pasauliui įstatymą ir paskui atsiųsdamas pranašus. Ir Izraelis turėjo kvietimą į Dievo karalystę ir laukia, kada jau tas bus pokylis. Ir Dievas tėvas atsiunčia savo tarną, savo sūnų, apie kurį laiške filipiečiam pasakyta, kad jis priėmė tarno išvaizdą. Ir sūnus sako žmonėms, štai atėjo valanda, prisiartina Dievo karalystę, atsiverskite. Bet jis girdė žmonių įvairiausius pasiteisinimus. Ir šiandien mes turime įvairiausių pasiteisinimų, kodėl mes nepasimeldžiam, kodėl mes galbūt nepasninkaujam, galbūt nenueinam į pamaldas, galbūt kažko nepadarom, nesušelpiam ir taip toliau, ir taip toliau. Žmogus yra savo teisinimo meistras, jis visada ras savo pasiteisinimo. Štai ir šitie trys žmonės rado savo įvairių pasiteisinimų. Ir taip nutiko, kad jie tos pasiteisinimus pasakė tuo lemiamu momentu. Jie pasakė, ir tuomet šeimininkas pasakė, tai žinai ką tarinė, tada pakvies kitus žmonės. Ir Jėzus užbaigė šitą palyginimą žodžiais, nei vienas iš anų kviestųjų žmonių neragaus mano vaišio. Nes tuo metu, kai atėjo tarnas ir pasakė, laikas eiti, tie tarnai pasakė, kad, atsiprašau, tie kviestieji pasakė, mes turim savų reikalų, vėliau. Ir jie jau neragaus tų vaišių. Tuo tarpu tarnas kviečia tuos, ką kviestieji laikė menkesniais už save, ką laikė luošais, raišais ir taip toliau, ir ką norėjo atstumti jie. Tuos visus žmonės pakvietė. Iš esmės, iš tiesų, šitas palyginimas sako, kad Dievas tėvas kviečia pas save visus. Ir antrojo ateimo kontekste šitas skaitinys mums primena, kad mes nežinome nei dienos, nei valandos, jeigu šiame pasaulyje mums gyvenant neįvyks dar antras ateimas, tai vis tiek mūsų susitikimas su viešpačiu gali įvykti labai netikėtai. Nes mes nežinom, kada mūsų šito pasaulio Dievas paims. Nei dienos, nei valandos. Nieks nežinom.
Ir dažniausiai tokie dalykai užklumpa netikėtai. Dėl to, žinodami tai, kad mūsų čia buvimas ribotas, kad laikas netgi ir iki Kristaus antro ateimo yra ribotas, mes turime savo sakyti, ar tikrai aš turiu dabar svarbesnių reikalų, negu jungtis su Dievu, negu dalyvauti Dievo puotoje. O kaip dalyvauti Dievo puotoje, tai jau dabar ta svarbiausiai avinėlio puota, kuri yra duota visai žmonijai, yra pirmiausiai Eucharistijos sakramentas ir viskas, kas iš jo išauga. Jau čia žemėje, jau šiame žemiškame gyvenime, per krikščionišką gyvenimą, per ėjimą Dievo link, per atsisakymą ir numarinimą to, apie ką šiandien kalbėjo apaštalas Paulius, tų žemiškų dalykų, per dalyvavimą avinėlio puotoje Eucharistijoje, mes po truputį vis stipriau žengėm į amžinąją Dievo karalystę, į kurią galėsime įžengti galutinai po savo gyvenimo kelio pabaigos. Jeigu atsakysime į Dievo kvietimą, amen.